Vienas sakalbasim, vienas sako, ko tavo būba nuo orgazmo metu reikia? Ko tokio? Nu, orgazmo. Kokio plėtų orgazmo? Nu, kito jau, ja, jau, nu, varai, tai reikia, ne? Ai, tai ne to pat metu, o tik vėliau, nu, kai bybį į užuodą valausim. Į kryžius žygį iš jo riteris eina prie žmonos ir sako, tu nepyk, bet daug metų kariausiu, visko gali nutikti, todėl turiu tau uždėti ištikimybės diržą. Anas sako, taip laukti, o tai kaip aš valgysiu? Bičias rašo žinutę telefonu. Mylužiai, vieną ranką laikau tavo fotografiją, kita ranka galvoju apie tave. Sekso metu sloguojantis partneris turėtų būti apačioj. Dviesi susitinka. Mano žmona tai nuo anksčiau būdavo lovui nepasotinama. Kol aš ją tvarkydavau, jinai pusę kibiro kuldūnų suėsdavo.